Labai gaila, bet sergamumas širdies ir kraujagyslių ligomis Lietuvoje nemažėja. Todėl dabar mes lankomės Baltijos Amerikos klinikoje, kurioje galime atlikti modernų tyrimą, kurio metu galima pamatyti net pačius mažiausius širdies ir kraujagyslių pakitimus. Dažnai žmonės nejaučia, kad jų organizme ima vystytis liga. Širdies kraujagyslių pakitimai taip pat prasideda tyliai. Kokių tyrimų galima būtų išsiaiškinti savo širdies ir kraujagyslių būklę? Visų pirma, tai yra papildomi instrumentiniai tyrimai, padedantis nustatyti būklę. Tai yra pats paprasčiausias yra kardiograma, elektrokardiograma, kuri užrašome ramybės būsenoje. Vėliau yra taikomi sudėtingesni, tai yra fizinio krūvio mėginiai, kurių metu užrašoma ta pati elektrokardiograma tik esant fiziniui krūviui. Ir dar vienas iš pačių sudėtingiausių lyg ir yra fizinio krūvio kardiopulmoninis testas, kuris atliekamas Baltijos Amerikos klinikoje. Šis tyrimas leidžia išskirti ryškiausią sveikatos sutrikimą, kuris yra labiausiai pažengęs ir itin kenkia žmogaus sveikatos būklei. Žmogus, kaip ir prie paprastos krūvio kardiogramos, sodinamas ant dviratuko, yra fiksuojami elektrodai, kurie viso tyrimo metu mums rodo ne tik pulso, ne tik širdies susitraukimo dažnį, tačiau fiksuoja kardiogramą, tai yra gali užfiksuoti visus išeminius pakitimus, visas aritmijas ir kitus dalykus. Viso tyrimo metu yra matuojamas kraujo spaudimas. Kraujospūdžio matavimas taip pat padeda įvertinti kraujotakos sistemos sutrikimus. Būtent jie būdingi yra vyresnio amžiaus žmonėms. Taip pat tyrimo metu nustatoma kvėpavimo takų sutrikimai, kurie kartais neišryškėja ramybės metu ir būtent pasireiškia tik esant fiziniui krūviui. Kadangi tyrimo metu žmogus kvėpuoja pro vamzdelį, tai leidžia išsiaiškinti, kiek kalorijų žmogui reikia per parą. Taip pat šis tyrimas leidžia įvertinti žmogaus funkcinį fizinį pajėgumą. Ar galima šituo tyrimu užfiksuoti ankstyviausius pakitimus, kad tiesiog galima sakyti, kad prevencija būtų šitas tyrimas? Šį tyrimą rekomenduojama atlikti iš tiesų ne tik sergantiems žmonėms. Jau žinant ligą, tyrimas padeda diagnozuoti, padeda jis taip pat parinkti ne tik tam tyriamajam specifinį ir tarkim patį minimaliausią gydymą, tačiau lygiai taip pat ir reabilitacinės priemonės. Taip pat ir tyrimas yra rekomenduojamas visiškai sveikiems žmonėms, kadangi jo metu yra nustatomas būtent fizinis pajėgumas, yra nustatoma, iš kur yra gaunama energija ir po tyrimo yra duodamos gana tikslios rekomendacijos tiek sportavimui, tiek mitybai. Maždaug nuo 30 šį tyrimą siūloma profilaktiškai atlikti kartą per metus. Vaikams galima tyrimą daryti jau nuo 7 metukų. Vaikams lygiai tuo pačiu tikslu. Ne visada visi tyrimai parodo ir leidžia diagnozuoti susirgimą, jeigu yra jie daromi ramybės būsenoje. Todėl taip pat fizinio krūvio kardiopulmoninis tyrimas būtent padeda nustatyti ne tik širdies
lygiai taip pat aritmijų, išemijų priežastis, bet ir kvėpavimo takų, tai yra obstrukcijos ir kiti susirgimai. Tyrimas yra saugus ir gana paprastas atlikti. Jis užtrunka iki 20 minučių. Tai yra susideda lyg ir iš 2 dalių. Pirmoje dalyje yra didinamas krūvis ir yra vis sunkiau ir sunkiau minti. Tai yra lyg važiavimas į kalną. Jo metu bandoma nustatyti būtent, kaip reaguoja organizmo sistemos į krūvį. Antroje dalyje yra krūvis numetamas ir tai yra lyg primena važiavimą nuo kalno, kai krūvis yra minimalus ir tiesiog yra žiūrima, kaip greitai ir kaip gerai organizmas atsistato po fizinio krūvio. Abi tyrimo dalis trunka po 10 minučių. Pabaigus tyrimą rezultatai yra peržiūrimi, įvertinami ir rezultatai yra pateikiami po 10-15 minučių.